Reaguodama į kruviną vieno žmogaus mirtimi pasibaigusį susišaudymą Vilniaus centre, policijos bendruomenė teigia, jog šis įvykis yra skaudi pastarųjų metų vykdytos politikos pasekmė. Lietuvos policijos darbuotojų profesinės sąjungos pirmininkė teigia, jog tokie ir panašūs incidentai nėra atsitiktinumas. Veikiau tai pastarųjų metų politikos, kuria buvo nustekenta šalies policija pasekmė, pridūrė pirmininkė. Pasak jos, labai simptomatiška tai, kad ši tragedija Vilniuje įvyko kaip tik tuo metu, kai vyksta teismo procesas dėl vieno iš policijos pareigūnų tarnybinių įgaliojimų viršymo, kuomet pernai metų žiemą, bandydamas sulaikyti agresyvę moterį, jis buvo priverstas panaudoti ginklą ir ją nušovė. Pirmininkė taip pat pažymi, kad šie įvykiai Vilniuje tik dar kartą įrodo, kokia pavojinga yra policijos pareigūno profesija. Vis dėlto jos teigimu tai neatsispindi nei jo darbo užmokestyje, nei socialinėse garantijose. Prognozuojama, jog jei situacija nesikeis, tarnyba gali palikti 40% policininkų.